Treneri, sunkios rungtynės, turbūt lengvų ir nesitikėjote. Na ir neseniai praėjo visai nedaug laiko, kai turėjot žaisti 120 minučių karštyje Širvintose. Ir psichologiškai turbūt ta nesėkmė taurėje nekaip paveikė komandą. Ką darėte, kad komanda būtų paruošta šiom rungtynėm? Iš fizinių dalys tai atstatom, kiek įmanoma, ir pabandom su mūsų kinezioterapeutas, kad sugebėtum to žaidėjas, kur kažkokias traumas turėtų, kad dar atsigauti iki rungtynų. O psichologiškai, aš manau, geriausia buvo pamiršti, kas atsitiko. Mes jau nebetoro, tai nereikia galvoti apie jo. Reikėjo tik susikaupti į sekantis rungtynus, todėl futbolą yra šio dieno, yra to momentu, ir šio momentu mes lygiai su šiolai. Tai pamiršom jau, kas atsitiko vidurį savaitę. Svarbiausia buvo pakeisti, neslėpsiu, kad sunku psichologiškai buvo tos 2 dienas ateiti į darbą, bet šiandien žaidėjas, komanda tikrai šaunuoliai, ačiū iš palaikymų fanai ir sugebėjom bent tašką iškovoti šiandien. Pradėjot gana aktyviai rungtynes, gal pirmi ir sukūrė tokias palangesnės progas, bet po to Šiaulių kontrataka ir praleistas įvartis. Kas svarbiausia, kad komanda neišmuštų iš vėžių štai tokią įvykių eigą? Aš manau, kad visų rungtynų mes gerai žaidom. Buvo jau reikalinga to gerų žaidimų, todėl mes turėjom rungtynus. Visas komandas praeina per blogas fazas ir rezultatus ar žaidimų. Ir mes buvom praėjęs dabar vieną atkarpą, kur nebuvo pats geriausias. Tai buvo svarbu grįžti į gerų žaidimų, kad galėtum irgi kovot po to dėl mūsų taškų, kur mums reikia, kad išlikt lygą. Tai aš manau, kad iš tos pusės sugebėjom to padaryti. O dėl rungtynų, sakyčiau, mes labai gerai pradėjom, bet dažnai mes neįmušėm tokias progas ir dažnai ir gaunam po to. Ir mes turim sugebėti šitą pakeisti, todėl šitas situacijas mums duoda 3 taškas. Negalima turėti tokias progas, neįmušti ir po to varžovų turi vieną ir sunku. Bet esu labai laimingas, todėl kai komanda, kai visų žaidėjas aikštė bėga vienas už kitą, tai automatiškai ir žaidimų geresnė ir tos situacijas pas šalų yra mažiau ir mes sugebėsim ir pats turėti savo progų. Šiandien turėjom šiek tiek progų irgi, manau net daugiau negu ką turbūt įsivaizduojam su šalai, kur vienas gerą gynybą turi šampionatą, bet šiandien sugebėjom to padaryti, įmušėm lyginti to lygų rezultatą, lyginti įvartį ir nesugebėjom tik laimėti rungtynę. Na, rungtynės baigėsi, bet Gargžduose yra šiandien dar viena šventė, cepelinų čempionatas ir dar girdžiu minijos slėnį vyksta. Tai galbūt po lygiųjų, nežinau, po pergalės gal leistumėt po cepeliną komandos nariam iššaut. O kaip dabar bus šiandien? Nu, kaip įprastai, komanda susirinks po varžybų kartu ir verta tos laisvės dienos, tai davau jiems dabar porą dienų pailsėti, kad galėtų grįžti su visą noru į aikštą kitą savaitę. Todėl mes turim dabar, buvo 3 rungtynės, kur labai sunks, ir šiolai Panevėžys Žalgiris, kur normaliai nieks netiki, kad mes iškovotum bent tašką, tai šiandien jau iškovojame 1 tašką, tai yra superinį. Dar svarbu, kai tu turi to blogą atkarpą, yra tai ne 3 svarbus varžovus, kad nebūtų tokia ilga tarpa, kai tu nesugeba nieko daryti. Tai dabar jau šiek tiek galima su šypsu išėti šiandien iš rungtynų ir grįžti namo. O pabandyk tada su Panevėžys ir Žalgiris maksimaliai atiduoti į savas ir kas žino, ar ne 1 tašką, ar 3 taškas irgi iškovoti su jos. Noriu pagirti irgi šiolai komandą, labai gerai ne čempionatą ir aš manau, kad jos tikriausiai baigs 3-ją vietą, tai noriu irgi pasveikinti jos.